Sveiki visi, šiandien pelė. O, truputėlį aš sumažinsiu vaizdą. Taip, pelė ir man iš tos kompanijos, kuri man patinka, Ugreen. Šiaip dažniausiai Ugreen aš perku laidus iš jų. Aliexpresso ten ar dar kažkur. Perku iš jų laidus, iPhone'ui, dar kažkam. Ir žinokit, pakankamai neblogi, tiesa, man atrodo, aš ir turiu kažkokią tai pakrovėją ten, jungiamą rozetę. Tai va, čia bus tokia pelė, ji turi wireless funkciją ir Bluetooth, man atrodo. Ja? Taip, matot, Bluetooth, wireless ir Bluetooth. Kadangi aš nenorėjau pirkti, nenoriu jokių papildomų jungčių, USB tenais, kad kompio užimtų, pavyzdžiui, ten kokiam MacBook'e, arba kituose nešiojamuose, tai labai patogu. Prisijungi per Bluetooth'ą ir nereikia... Tikiuosi, ir nereikia, ta prasme, naudoti USB jungties. Taip, kas čia dar? Ergonominis dizainas, ilgai baterija veikia, kas čia? Quarter. Čia parašyta. Quieter click. Tyliai veikia, nu, gerai. Taip, čia visi duomenys, kam įdomu. Galite pasižiūrėti. macOS veikia, puiku. Puiku. Taip. Darom, išpakuojam. Ugreen, instrukcijos neįdomios. Turbūt akumuliatorio baterijos nebus šiandien. Taip galvoju. Vau, žiūrėkit, užkliuota visur viskas. Nu, tokia, nežinau. Bet žinokit, iš tokio pigaus plastiko, bet... Bet tyliai veikia klikai, po jeigu ofise dirbat, labai gera. Labai tyliai. Taip. Ar įdėta baterija? Ne, neįdėta. Štai yra čia tas USB. Bet mane domina Bluetooth'as. Taip, kas čia? Kodėl čia balta? Čia užkliuota, ne? Jo, užkliuota visur. Atklijuojam. Ir ieškom baterijos. Taip, pasižiūrim kokia. Mhm. 2A. Gerai, tuoj mes ją atsinešim. Taip, atsinešiu bateriją ir pabandom. Turbūt nematau tokį prietimą filmuoju. Tikiuosi, kad teisingai dėjau. Taip, on. Gerai, kaip padaryti, kad suveiktų nustatyti Bluetooth'ą? Jaučiu, bus tas mygtukas Bluetooth'o nustatymai. Gerai, mirksi, tai turbūt dabar ieško Bluetooth'o. Aš čia toj prisijungsiu per savo Mac'ą. Ir jum papasakosiu, kas čia toliau bus. Bluetooth device. Na, pabandom. Pabandom čia connect. Ir žiūrėkit, veikia, super. Taip, išsiaiškinu su pele. Turėtų būti štai. Iš tikrųjų keičiasi DPI ir galima nustatyti nuo 800 DPI iki 4000 DPI. Žodžiu, kai jūsų pelėjau tenais susikonektina su kompiuteriu, tiesiog laikot šitą mygtuką ir jis turi sumirksėti kelis kartus lemputę. 3 kartus, ar ne? Dabar tarkim laikot ir turėtų būti 4. 1, 2, 3, 4. Taip, 4 kartai, pasižiūrim instrukciją, 4 kartai, tai yra 2000 DPI. Ir tuomet pelė veikia greičiau. Norint, pavyzdžiui, prijungti prie Bluetooth reikia laikyti šitos du mygtukus. Jeigu norit, priverstinai sujungti su kitų aparatų ar dar kažką va šitos du, kairį dešinį laikot ir galima perjungti. Taip, šitie, man atrodo, kad čia kai turiu HP pelę turėjau, tai čia Windows'as turbūt pirmin atgal vaikštot per puslapius, pavyzdžiui, kokiam browserį. Tik tiek nepatinka, aš galvoju, bus lazerinė ir nesimatys šito. Matot, lemputė dega. Tai
Tai nežinau, man tas minusas nepatinka, bet, nu, tiek to. Tiek to, nes galvojau, kad lazerinė. Čia nelabai lazerinė. Taip. Tai ką, lyg tai viskas. Žada dar, kad bateriją tenais turi laikyti. Va, minutę. Čia buvo kiek bateriją turi laikyti. Long battery life, bet aš taip ir neradau informacijos. Tai va, tai nežinau, Ugreen kaip kompanija patinka, bet tokia, nežinau, nupelė HP tokia palyginus. Jis lygiai panašiai, pavyzdžiui, turi HP pelę, jinai lygiai va, panašiai atrodo. Bet žinokit, klikai tai tikrai tylus. Jeigu jūs dirbat ofise, kokiam ofise, tai tikrai labai gera būtų toksai, žinot, tyliai veikia. Nesupratau, ką tas mygtukas veikia, ta prasme, kaip jis dirba, jeigu va, taip trumpai paspaudžiat. Tada pelė atsijungia. Dar kart paspaudžiat, pelė vėl atsijungia. Nu, gal čia pelė laikinai atsijungia, nežinau. Tai va, nu ir minusas, kad aš galvoju, kad lazerinė, bet dėja. Gerai, tai iki kitų kartų.